Sveiki, gerbėmėjai, laida Proto balsas ir šitą laidą skiriam kandidatam, visą seriją laidų skirsim kandidatam į prezidentus. Kandidatas į prezidentus apie tai paskelbęs rugsėjo, jeigu neklystų pradžiui, penktą dieną, Eduardas Vaitkus, profesorius, kuris pareiškė, kad jisai kandidatuos į prezidentus ir jis mato tikslus, turi programą. Dėl ko šiandien ir susitikom ir pristatom kandidatą, jo programą, tikslus ir kitus klausimus, kuriuos žmonės yra uždavę, atsiprašau, tai šiandien mes ir užduosime kandidatų į prezidentus. Gerbiamas profesoriau, visų pirma klausimas, o kodėl jūs taip sugalvojot kandidatuoti, kas taip verčia jūs, kokie rūpesčiai ir panašiai, kandidatuoti į Lietuvos Respublikos prezidentus? Nu, manau, kad jūsų klausimas yra labai prasmingas, teisingas, į kurį mes visi privalom atsakyti ir sau, ir kitiem paaiškinti. Tai ne iš gero gyvenimo. Ne iš gero gyvenimo. Bet aš matau ir suvokiu, kas vyksta Lietuvoj. Ir 30 metų, kai mes jau paskelbėm nepriklausomybę, mūsų valdžia visus 30 metų, jie keičia tik tai savo kaukės. Jie keičia savo švarkelius, skvernelius ar suknelės. Jie yra tie patys. Visus 30 metų. Ir jų vadovavimo laikotarpiu buvo sudarytos tokios sąlygos, kad milijonas žmonių pabėgo iš Lietuvos. Ne dėl gero gyvenimo pabėgo. Pabėgo dėl materialinių dalykų ir dėl to, kad čia nesijaučia pilnaverčiai piliečiai. Nėra socialinio teisingumo. Nėra teisingumo jausmo ir teismų sistemoje. Mes pasiekėm su šita valdžia to, kad kyšis yra teisėtai vadinamas paskola. Mes pasiekėm to, kad konstitucija yra laužoma, daug kartinai laužoma. Retkarčiais, kai būna politiniai motyvai, tai viena partija prieš kitą sužaidžia, konstitucinis teismas patvirtina, kad konstitucija sulaužyta. Bet praėjusią kadenciją, pavyzdžiui, konstituciją sulaužė visas Seimas. Tai nepatvirtinta, nes konstitucinis teismas negina konstitucijos. Šitoj vietoj reikia užakcentuoti. Konstitucija tai yra mūsų, Lietuvos žmonių, priimtas pagrindinis įstatymas ir jis duotas valdžiai. Tas įstatymas duotas valdžiai Seimui, kad jie laikytųsi šito įstatymo. Vadovautųsi, laikytųsi, joks Seimo priimtas įstatymas, kuris prieštarauja konstitucijai, yra negaliojantis. Seimas, laužydamas konstituciją, jie praranda savo legitimumą. Jie nebeteisėti pasidaro. Vieną konstitucijos straipsnį 4 kartus sulaužė. Čia per 20, per 30 metų pastoviai vienas Seimas, kitas Seimas, nes jie yra tie patys. Bet dabar problema pasidarė dar blogesnė per paskutinius porą metų. Dabar jie tiesių tekstų, šita mūsų valdžia, mums sako, pradėkime tiesioginį karą su mūsų kaimynė, mums reikia tiesiogiai dalyvauti kariniame konflikte. Ką tai reiškia išvertus į lietuvių kalbą? Lietuva privalo nugalėti Rusiją. Tai reiškia. Čia, žiūrėkit, aš tokio tiesioginio kvietimo negirdėjau, išskyrus, kad Omanas sakė. Dalia Grybauskaitė tiesiogiai. Dalia Grybauskaitė yra buvusi prezidentė. Taip, jinai. Šitą valdžią konkrečiai taip turbūt nekvietė. Išskyrus, sakau, Omaną, kuris yra švedų šnipas, ten, sakysim, Grybauskaitė buvusi prezidentė ir daugiau ten tokių kvietėjų kaip ir nebuvo tiesiog. Kvietėjų. Petras Glaražulis prieš pusantrų metų tiesioginių tekstų pasakė, būtina kuo skubiau priimti Ukrainą į NATO, o Ukrainos priėmimas į NATO karinio konflikto atveju, tai reiškia NATO karinis konfliktas su Rusija.
Tai yra tiesioginis kvietimas viso alijanso karinio. Bet, žiūrėkit, profesoriau, čia politikų atskirų gražulių ar ten kitų tokių reiškia pasisakymai, kurie su NATO visą doktriną nieko bendro neturi, tai čia gal negalvočiau, kad čia mes dabar turėtume nagrinėti. Aš tiesiog priminsiu visiems. Pagal NATO reiškia įstatymus, NATO statutą, jokia šalis turinti teritorinių pretenzijų su kaimynais negali būti priimta į alijansą. Ir šitas yra pagrindinis klausimas, dėl ko Vilniuje NATO samito metu niekas ir nekalbėjo apie Ukrainos priėmimą į NATO ir visų kitų pasisakymai čia yra, nu, sakysim taip, politikavimas ir čia kiekvienas gali reikšti savo nuomonę, kas konstitucijoje taip pat yra leidžiama, o vis tiek pats pagrindinis, svarbiausias žodis tai yra NATO viršūnių vadovų. Jie, jeigu jau ką nors mostils, tai tada mes kartu su visa ta NATO ir turėsim kariauti. Mūsų nuomonės. Čia kariauti. Mūsų nuomonės. Taip, taip. Taip. Tai, bet šitoj vietoj, kad ten gražulis ar ten omanas kažkoks, kuris jau mes įsiaiškinam realiai ir konstitucijos pažeidėjas ir šiaip švedų šnipas, tai jisai čia kaip švedas norėtų mus įvelti karą dėl taip. To, kad čia pasiimti kažkokių naudos kažkokius. Bet dabar mesgi klausim ne apie gražulį ir ne apie mes klausim kitą, apie situaciją Lietuvoj. Kodėl jūs kandidatuojat, mes klausim? Todėl, kad Seimas, todėl, kad prezidentas gali sustabdyti šitą beprotybę. Lietuvos prezidentas galėjo sustabdyti ir dabar vykstantį karą Ukrainoje. Kokiu būdu? Elementariai, mes apie tai nekalbam. Jis galėjo pasakyti, kad nepritaria. Ta pati, ką Amerikos nepritaria kariniai pagelbai Ukrainai. Ukraina šiuo metu gauna pagelbą ir tik tai dėl to ji gali kariauti. Gauna finansinę, ekonominę, politinę, visokią pagelbą. Amerikos kandidatai... Žiūrėkit, mes kaip, va, tik va, prieš minutę kalbėjau. Mes priklauso NATO alijantui, esam alijanso dalis. NATO, mes priklausom NATO, mes priklausom Europos Sąjungos, visa užsienio politika, mūsų įstojus į Europos Sąjungą yra jau Europos Sąjungos prerogatyva. Mes turime vykdyti bendrą politiką, lygiai kaip turime vykdyti ir bendrą NATO politiką. Jeigu jau Europos Sąjunga nusprendžia remti kurią tai šalį, čia šiuo atveju nenagrinėkime, ar čia Ukraina, ar ten, sakysim, Albanija, ar dar kas nors, reiškia, mes net ir nepritardami turbūt neturim veto teisės, taip įsivaizduoti. Mes turime elgtis taip, kaip visi nutarė, reiškia, kaip NATO nutarė, kaip Europos Sąjunga. Šitoj vietoj prezidento gal galios tokios... Pakankamos? Nemanau, kad tokios stiprios, kad galėtų jisai sustabdyti tokio tipo prezidentas kaip Nausėda karą. Jeigu yra politinė valia, tai gali padaryti. Jeigu valios nėra, tai tada negali. Bet jūs labai teisingai paminėjot ir vieną labai svarbų punktą. Kad mes priversti esame. Mes nesame nepriklausoma respublika. Jūs ką tik pasakėt. Mes esam priversti. Aš nesakiau, kad mes esam nepriklausoma respublika. Aš sakiau, kad mes dalyvaujam Europos Sąjungoje. Ir priversti vykdyti jų bendrus sprendimus. Nes taip pasirašėm sutartis. Tai šitoj vietoj tada vėl ne mūsų šios dienos tema. Ne mūsų šios dienos atskirai tema. Reiktų nagrinėti apie konstitucijos globalius pažeidimus. Būtent mūsų Lietuvos žmonių priimtos konstitucijos, kuri privaloma mūsų valdžiai. Ir mūsų valdžia jie niekina ir laužo. Šitą temą galim padaryti vien atskirai apie tai kalbėti ir aš elementariai galiu tą įrodyti. Pabėkime nuo šito, kadangi prezidentas atsakingas už užsienio politiką ir užsienio politika dabar paruošėmieji veiksmai vyksta. Pradžiai reikia visuomenę, melo lavina papilus, dezinformacijos lavina papilus, visuomenę nuteikti. Pirmas pasaulinis karas prasidėjo ir žmonės su džiaugsmu ėjo į karą. Jie su džiaugsmu prieš 110 metų tai darė. Mūsų dabar paruošėmieji veiksmai, karas, nugalėti Rusiją, visi
rusai yra teroristai. Tai yra Seimo nario išsireiškimas. Seimo nario, kuris pasako, kad tai yra Seimo pozicija. Visi rusai yra teroristai. Mes visi žinom. Bet yra Seimo narių, kurie pasakė priešingai. Tai šiuo atveju, profesoriau, reikėtų kažkaip. Tas Seimo narys, aš taip įsivaizduoju, kuris nepasižymėjo blaivių protų niekada. Profesorius, instituto vadovas, žmonių išrinktas į Seimą. Visi jie išrinkti, bet kai kurie išvežami su antrankiais dėl tam tikrų veiksmų savo. Tai čia, nu, ten visko yra Seime šitą. Tai taip. Tai kiekvieno jų, reiškia, pasisakymus imt už grįną pinigą, gal va taip nereikėtų, nes mes ypač šitam Seime tai matom tiek stebuklingų piliečių nusikalbančių ir apsimetančių ne tuo, kuo yra, kad ir to pačio Bartoševičiaus atveju, jisgi prieš rinkimus pasakojo, kaip jisai su vaikais gerai dirba. Tai jis jūs myli, vaikai taip. Nori jo. Taip. Ir kaip jis turi kokią didelę patirtį. Ir tuo metu tai netrodė taip makabriškai. Bet kaip išaiškėjo, nu, kažkokie skandalingi, kolosalūs, makabriški taip. Faktai, tai tas jo kalbėjimas, nu, naujoms spalvoms sužydė. Ir tų daugelių Seimo narių, kurie, vat, kaip jūs pacitavot pareiškimus, jų irgi, sakysim, vienas iš jų užsienio reikalų komiteto pirmininkas pareiškė, kaip jūs sakėt, kad visi ten yra priešai žudikai, o jo brolis apsiženijęs Rusiją. Ir Povilonio brolis, reiškia, gyvena su Rusija Ispanijoje, jinai iš Pamaskvio, aš rodžiau savo laidoj, ir niekas net nesureagavo, nei vienas, nei konservatorius, nei koks nors, kad čia štai galimas net, nu, sakykime taip, galimas net variantas, kad tai yra infiltruota iš šeimą agentė, kuri... Taip. Tokį aukštą turėdama arti, sakykim, taip. Aukštą labai pareigūną. Užsienio reikalų komiteto pirmininkas tai yra labai aukštas pareigūnas. Bendraujantis su Amerikos, gaunantis tiesioginį informaciją prie šeiminio stalo. Taip. O jisgi gali išduoti viską. Ir perdodantį tiesiai į savo tą Pamaskvį. Ir niekas nemato tame problemos. Va. Bet nenukrypkim, kalbam apie tai, dėl ko jūs nusprendėt, kad tai, jūs galit vat, padaryti... Tai pradžioje, jo, aš jums ir papasakosiu, situaciją aš matau tokią, ar ne? O prezidentas atsakingas už užsienio politiką ir atsakingas už teisėsaugą, nu, tam tik, nu, skirdamas tam tikrų, nu, ir teisėjus galų galės skirdamas, teisėjo, ar ne? Teisėjo, prokuroro generalinė, taip, taip, saugumo. Tai šiuo atveju... Aš matydamas tokią situaciją ir tada matydamas, kad ta valdžia yra ta pati. Ta valdžia nuo 30 metų yra ta pati. Ir aš joje, jinai pakeičia savo kaukę arba savo suknelę. Tie patys keičia. Tie patys, taip, taip. Ir tokiu atveju aš nematau jų tarpe, kas turėtų politinę valią sustabdyti karus ir kalbėti apie taiką. Šitam kontekste dar vieną aš tik tai kaip pavyzdį. LRT praėjusiais metais jie užklausė manęs, mano pozicijos. Nu, aš jiems surašiau, aš pritariu Amerikos prezidento minčiai, kad Rusija nėra teroristinė valstybė. Aš pritariu Angelos Merkel minčiai, kad reikia sėsti su Rusija taikos derybų dėl nedalomos taikos visoj Europoje. Aš pritariu Vengrijos, aš pritariu Lietuvos sąjungininkės Turkijos pozicijai. Tai, ką susakiau, kuo aš pritariu, mano mintis. LRT atspausdino, kad Vaitkus pritaria proputiniškom Maskvos naratyvui ir kad jis yra promaskvietiškos, prorusiškos organizacijos steigėjas ir jis pats taip skelbėsi. Kuri čia tokia organizacija? Čia Teisingumo aušra tokia. Aš nesu nei steigėjas, nei dalyvis, nesu niekada jų pas juos buvęs. Aš niekada taip nesiskelbiau. Bet LRT po to, kai aš jiems pasakiau, kam aš pritariu, tai jie pasakė, nuimdami, cenzuruodami mano išsireiškimus, pasakė, kad pritarė prorusiškai pozicijai ir dargi skelbėsi ir steigėjų. Tai, palaukit, tai dabar jūs norite pasakyti, kad LRT... Tiesiogiai melavo? Ne, taip. Nemelavo, jie tiesiog sako, kad Bidenas, Merkel, Erdoganas yra proputiniški.
Kadangi, jūs citavot, taip, aš citavau juos, taip, aš citavau tai, juos. LRT, suprantat, nestebina, nes ten seniai dirba nežinia kam. Bet valstybinė televizija. Jo, bet mes nesusismulkinkim iki va, tokių kažkokių ten asmeniškumų ar kažkokių su angažuotų, apmokėtų žurnalistų, ten, sakysim, bandymų formuoti nuomonę. Nes jiegi daugeliu atveju, jie LRT televizijoje, mes prisiminkim, buvo klausimas, ar reikia paversti pragaru žmonių gyvenimą, reikia, tų, kurie, taip, ir buvo, reikia, ne va, tai ir visi juokės, ir labai linksmas. Čia, sakysim, LRT propagandistas, tas, vat, kaip Vremios kanalas, senovinis, sovietinis, jau, manau, kad nestebina. Čia bejau už mūsų pinigus. Žiūrėkit, valstybinis, klausimas, valstybinis, palaukit, taip, taip valstybinis. Mūsų visų poziciją atspindintis. Žiūrėkit, profesoriau, man klausimas toksai, prezidento galės mes jau išsiaiškinom, žmonės visi žino, kad tai yra pagrindė užsienio politikoje, gali skirti taip aukštus pareigūnus, teisės saugos pareigūnų, per tą daryti įtaką. Bet ar jūs manot, kad jūs vienas be Seimo pagalbos, tai yra, nes Seimas turėtų bendradarbiauti su jumis, kad jie teikia įstatymus, prezidentas gali vietuoti, prezidentas taip užduoda tą toną užsienio politiką, reiškia, užsienio reikalų ministras irgi Seimas tvirtina, vyriausybė, galų galia prezidentas, reiškia, irgi pasitaręs, siūlo kažkam iš Seimo frakcijų formuoti vyriausybę. Be Seimo pagalbos, be partijų pagalbos, o gal savo partiją kursit, kaip jūs vat šitą vietą įsivaizduojate? Aš suprantu, čia svarbus punktas yra, ar ne? Tai dėl užsienio politikos, manau, mano pozicija yra aišku. Tai taika reikalinga, o ne karas. Ir mes tai galim pasiekti kartu visi Europai dirbdami, jeigu tik tai yra noros, ar ne? Tai čia viskas aišku, daugiau apie tai nekalbam. Ai, gal dar du žodžius tik tai pasakyti apie Baltarusiją. Moteriškė iš Baltarusijos, kuri yra mūsų visų išlaikoma. Čia apie Cichanovskį. Taip, kuri mūsų išlaikama, kuri viešai tiesiai pareiškė, kad reikia ginklu nuversti valdžią Minske. Tiesas, tiesus viešas pareiškimas. Aš manau, kad tos moteriškės buvimas Lietuvoj yra kišimasis į kitos šalies vidaus reikalus ir siekimas konflikto su mūsų artima kaimynė. Tai manau, kad prezidento irgi galia yra, kad tokių moteriškių Lietuvoje nebūtų. Bet apie užsienio politiką tada pabaigėm. Ta pati moteriškė labai tiesiai išviesi, netgi interviu, reiškia, Ukrainos televizijai pasakė, kad Putinas yra labai geras žmogus, protingas ir jis jai patinka. Tai čia dar truputėlį prie to pačio, kokia ta mūsų užsienio politika. Taip. Ir kaip nekeista, va tokiu žmogu, kuris džiaugiasi Putino, reiškia, nuovoką visą laikom čia Lietuvoj, sakydami, kad ne va, tai mūsų pozicija yra kovoti su Putinu. Čia tiksliau tų valdančiųjų. Žiūrėkit, dabar jūsų klausimą, ar ne? Ne, pradžioje atsakysiu jūsų klausimą, nes jis labai svarbus. Mano programoje, vadinkim ar ne, yra daug irgi, kas susiję su vidaus politika. Nu, kaip pavyzdys tegul būna, ar ne, kad visi energetiniai resursai turi būti Lietuvos žmonėm kuo mažesnėm kainom. Ką padarė mūsų valdžia, ta, kuri vadinasi mūsų valdžia? 26 metais visas Ignitis bus tik privatus. Tik tai privatus. Dujos, elektros ir taip toliau maksimaliai didelėm kainom tiek, kiek galima nuplėšti iš Lietuvos žmonių, o ne maksimaliai mažom kainom, kad žmonėm būtų. Tai bet, aš, ar tik tai 27% yra nepilnai privatizuotas? 26 metais jis yra visas privatus. 26 metai jau čia pat. Apie dujas verta pakalbėti, ar ne, nes kiekvienam mums aktualu. Šiais metais, nuo sausio mėnesio iki dabar rugsėjo galo. Sausio biržos kaina. Biržos kaina, nes reikia privatizuoti, nes birža, laisvoji rinka viską nusprendžia. Tai biržos kaina. Sausio mėnesį vienas kubinis metras dujų Europoje kainavo 60,50 centų. Mes visą pusmetį mokėjom po eurą 92 centus. Antrą pusmetį mes mokam po eurą 50. Dalį sumokam mes visi bendrai, kaip valstybė kompensuoja. Nuo vasario mėnesio, nuo sausio pabaigos iki dabar,
kaina sviruoja 40-50 centų ribose, o mes mokam po 1,5 euro. Kam reikalingi šita? Kam reikalingas dujų laivas, už kurį mes mokam offshore'ui? Šios aferos turėtų būti vienas iki pabaigtos visi energetiniai resursai, visos strateginės įmonės, tai reiškia ir kanalizacija, vandentekis ir taip toliau, taip toliau, tik tai valstybės žiniose, o jeigu yra privačios, jas privalu nacionalizuoti. Nes kitaip mes nepasieksime. Kitaip, tiksliau, mes pasieksime tai, ką dabar daro Ignitis. Kadangi dalis yra privataus kapitalo, o privatam kapitalui reikia pelno, tai per pirmą šių metų pusmetį jie 150 milijonų eurų pelno turėjo. Iš kur? Iš mūsų, iš Lietuvos žmonių. Nes biznis, atsiprašau, jiems reikia. O mes galim meldžiamą karvę būti šitoj vietoj. Tai vėl. Prezidentas pats šito įgyvendyti negali, turi būti Seimo sprendimai. Kaip pavyzdys dar. Seimas priėmė įstatymą, kad iš Baltarusijos elektros galima pirkti 0 megakilovatvalandžių. Megavatų. Megavatų, ar ne? 0. Tai šitoj vietoj tai yra politinis, ne ekonominis sprendimas. Aš sugrįšiu vieną mintį. Santykiai su užsienio kaimynais mums, visais kaimynais, privalo būti grindžiami lygiateisiškumo, nesikišimo į kitos šalies vidaus reikalus ir žmonių, Lietuvos žmonių gerovės vardan. Mes sąmoningai, politinė prasme, pasakom, nenorim elektros, nes nenorim mokėti mažiau, Lietuvos žmonės tam pritaria. Čia lygiai taip pat, kai mes pasakėm, Kinija, Lietuva pastatys į vietą, o visai nesvarbu, kad jūs, pavyzdžiui, privatus investuotojas, patirsit bendroj sumoj 1 milijardą nuostolių. O valdžia sako, taigi jūs turėjot paskaičiuoti šitas problemas. Dėl elektros, tai pasakysiu trumpai, praėjusią savaitę, čia gal dabar jau praėjo, tas laikas greit bėga prieš, žodžiu, domėjausi šitais klausimais, tai tuo metu, reiškia, energetika atskleidžia ten puslapius, kur galima pasižiūrėti, kaip iš ko perka Lietuva elektrą, tai šita Baltarusija buvo tuo metu didžiausias pardavėjas, 24 megavatvalandės, iš Latvijos ten gal 5-6 ir panašiai 6-8 dabar, nu, grubiai, iš Švedijos per jungtis ėjo. Tai Baltarusija buvo didžiausias tiekėjas mūsų, nors, kaip jūs sakote, įstatymas priimtas nulis, reiškia per tarpininkus. Tarpininkus. Taip. Mes sumokam po 4 centus, beje, perka elektrą, o sumokam tarpininkam daugiau kaip 10 centų už kilovatvalandį. Tai čia vėlgi, čia yra sukčiavimas ir apgaudinėjimas ir to pačio įstatymo apėjimas, nes neva tai ne mes perkam, bet perka mes nekalti. Tarpininkai. Mes nekalti. Tai aš pabaigsiu dabar mano mintį. Tai aš įsivaizduoju, kad prezidentas, kadangi jis gali teikti Seimui įstatymo pataisas, jis teigia įstatymo pataisas, kurias Seimas gali atmesti, bet prezidentas, kaip Lietuvos pilietis, gali sukviesti žmonės prie Seimo į mitingą, paprašyti kartu su Lietuvos žmonėm, priimkit teisingus sprendimus visiems žmonėm reikalingus, o ne tik sau asmeniškai. Ir šitoj vietoj, kaip senasis Landsbergis gražiai Kijeve sakė, sazdaitė Maidan pavsiai Ukrainė. Tai gal tada prezidentas irgi gali Lietuvoj pasakyti, mes visi Lietuvoj paprašykime kartu unisonu, susirinkę Vilniuje, kad Seimas elgtųsi padoriai. O tada Seimas galės pasižiūrėti, kiek jisai norės, kaip kas spręsti. Tai jūs, profesoriu, sakot, kad prezidentas turėtų veikti arba... Galėtų, jis turi tokią teisę. Galėtų veikti, va taip, mitinginių tokių būtų. Ne, ne. Taigi sakiau, kad prezidentas gali teikti pasiūlymus. Seimui įstatymų jis gali teikti. Bet ir kviesti mitingą, aš kaip supratau, jūs taip sakėt. Tai... Prezidentas Lietuvos pilietis. Ir jeigu Seimas elgiasi laužydamas konstituciją, kaip pavyzdys, ar ne? Šitoj vietoj ne konstitucijos laužymas, bet laužydamas konstituciją. Tai prezidentas gali pakviesti
jam pritariančius asmenius išsakyti viešą poziciją. Čia pozicijos yra išsakymas. Seimas atstovauja Lietuvos žmonės. Bet Seimas atstovaudam. Ingrida Šimonytė pasakė labai sąžiningai ir teisingai. Tylite dabar. Mes esam valdžioje, mums suteikta teisė, o jūs po 4 metų atgausit balsą. Taip, bet žiūrėkit, dabar visa žiniasklaida uzurpuota. Taip. Mes jau šitą matom, šitos valdančios daugumos. Taip. Man tada klausimas, o kaip jūs įsivaizduojat, per kur prezidentas, vienas būdamas atskrai nuo Seimo, galėtų pakviesti? Jam kanalų nėra, ta prasme, žiniasklaida nespausdins, vat, kaip ir jūs sakėt prieš laidą, jūs atveju, jūs paskelbėt Eltoj, BNS'e, kad jūs kandidatuojate į prezidentus, o niekas nepaviešino. Taip. Išskyrus Respubliką, kuri parašė, kad Vaitkus jau išsikėlė save, bet jau ten irgi po 2 dienų, po jūsų pareiškimo Eltoj ir... Asmeniškai tenai dar paprašiau, taip. Nu, žodžiu, Respublika atkreipė dėmesį, taip. Vienintelė. Taip. Tai... Galima taip prognozuoti, kad jūs kviečiate žmonės išreikti savo valią taip. Prie Seimo į mitingą ir spausti Seimo narius, o niekas netransliuoja tos minties. Nu, aš manau, kad kai prezidentas, pasako prezidentas, prezidentūroje arba kitose vietose suorganizuoja savo spaudos konferencijas, į jas ateina žurnalistai. Kadangi mūsų ta vadinama oficialioji žiniasklaida, kuri yra tvarkinga sisteminė, jinai gali ignoruoti, bet iki galo ignoruoti nepavyks, nes prezidentas gali ir nueiti į televiziją ir pranešimą tautai padaryti. Bet, žiūrėkit, mes tokią situaciją jau turėjom. Panaši situacija buvo ir prezidento Pakso apkaltos metu, kaip visa žiniasklaida buvo prieš veikė, prieš prezidentą, kartais jam ten leisdavo ateiti valstybinę televiziją, pasakyti kažkokį pareiškimą ir analogiška situacija buvo, kai prezidentu buvo prezidentas Brazauskas, irgi buvo apstatytas iš visų pusių šitokio va, tokio valdančiųjų Seimo, jam apskritai buvo apribotos visos galios, visur ant kiekvieno žingsnio jį blokuodavo ir neleisdavo jam nei pasisakyti, nei kalbėti ir visos spaudos konferencijos irgi, kaip jūs sakot, nu, buvo nepastebimos taip. Taip. Nes... Tai irgi, nu, manau, kad jie tas pamokas, ką jau darė vieną kartą. Jie yra išmokę, taip. Jie išmokė, jie kartotų ir toliau. Reiškia, tas modelis bandyti prisišaukti tautą gali nebūti veiksmingas. Aš atsakysiu filosofiškai. Visas kelias kažkur tai, ar ne, prasideda nuo pirmo žingsnio. Tai pirmą žingsnį aš padariau pasakydamas Lietuvos žmonėm, kad aš jums, ne valdžiai, o jums Lietuvos žmonėm, teikiu savo kandidatūrą Lietuvos prezidento rinkimuose, kurie bus kitais metais. Ir manau, kad reikia padaryti Lietuvoje va tokius žingsnius tam, kad mums visiems gyventi Lietuvoje būtų geriau, ne kažkokiai grupiai. Ne šaikai, kaip Pavilionis pasakė, ar ne, mums visiems, kad socialinis teisingumas būtų. Ta norint pasiekti, dar vėl reikia pasakyti, kas yra kas. Jūs pradėjot, reiškia, nuo programos, kad, reiškia, apie energetiką mes jau tą kampą, sakysim, taip išnagrinėjom. Čia vienas iš programų. Vienas iš punktų. Tai tada pereikit ir per tos punktus. Tai... Kitas punktas, kuris irgi su, kad būtų aišku, kas yra kas, užsienio agentai turi būti suregistruoti pagal Amerikos, Jungtinių Amerikos valstijų užsienio agentų įstatymą. Tokį reikia teikti Seimui ir priversti priimti. Tai tada jie turės prisipažinti visi, užsiregistruoti, gi atsimenat. Nes kalbam apie KGB ar... Ne. KGB, kad KGB išviešinti, tai elementaru ir aišku, ir vėl gali prezidentas teikti pasiūlymą išviešinti, ar ne? Aš kalbu apie užsienio agentus, kurie ir dabar nebejotinai veikia. Žygimantas Pavilionis tvarkingai, teisingai, tiesiai pasakė, aš esu Adenauerio fondo kūrinys. Tai kiek gaunat finansavimo, už ką atsakingas, jūs dirbkite ir gyvenkite Lietuvoje.
bet visi Lietuvos žmonės privalo žinoti, kas yra tikrieji jūsų šeimininkai arba užsakovai. Tai užsienio agentų įstatymas Amerikos pavyzdžių mes priemam. Toliau dėl teisingumo sistemos, ar ne? Yra generalinis prokuroras. Palaukite, dar dėl čia klausimo. Tai mes kalbam ne apie KGB agentą, ne. Mes kalbam apie žmonės, galbūt ir žiniasklaidos priemonės, tai yra fizinius Taip. Ir juridinius Taip. Asmenius, kurie gauna finansavimą iš užsienio, Taip. Atidirbinėja tos pinigus Taip. Ir dirba nežinia kam, ar Lietuvai, ar tiem, kurie mokėjo pinigus. Taip. Toks įstatymas yra Jungtinėse Amerikos valstijose, bet teisingumo dėlį turiu priminti, kad toks įstatymas yra ir Rusijoje priimtas ir dar keliose šalyse, kuriuose, kai kuriuose žiniasklaidos priemonės irgi vardinamos ten tipo blogai, o Amerikoje toks įstatymas yra gerai. Labai seniai, jo, labai Amerikoje labai seniai. Amerikoje čia. Seniau yra tas įstatymas. Labai seniai, jo. Rusai pasiekė jų pavyzdžių. Ir kalba eina ir apie žiniasklaidos priemonės, Taip. Kurios yra nupirktos ne Lietuvos verslui priklauso, sakysim, ir žmonėm, o priklauso kažkam tai. Aš tiesiog irgi žiūrovam dar priminsiu, kad prieš turbūt 6 gal 8 metus panašiai Lenkija irgi priėmė įstatymą, kad žiniasklaidos priemonės negali priklausyti užsienio struktūrom, fiziniam ar juridiniam asmenim, daugiau kaip 50%, reiškia 50% plus vienas turi priklausyti tai valstybei, tai yra Lenkijai. Ir visos įmonės, daug žiniasklaidos priemonių priklausė vokiečiam, buvo priverstos parduoti savo akcijas, nes kitu atveju grėstų nacionalizavimas laikraščių, ten radijos stočių, televizijos. Ir Lenkijai buvo paskelbti skaičiai, kad 75% regioninės žiniasklaidos priklausė Vokietijos verslininkam. O tada Lenkų spaudoj toj valstybiniai buvo pasakyta, kad o koks čia verslas regioninė spauda, kai ten praktiškai pelno kaip ir nėra, reiškia, kam užsieniečiui investuoti į įmonę, kuri neduoda pelno. Reiškia, yra kažkokie kiti svertai. Bet šitoj vietoj atsakymas labai paprastas. Reikia suformuoti žmonių nuomonę ir jų veikimo algoritmą. Ir tada jie pakels ranką, čia savaime suprantama. Žiniasklaida tai yra. Kitaip sakant, per tas žiniasklaidos priemonės, per tuos mechanizmus, radijas, televizija, spauda, internetas, galima formuoti, keisti valdžius. Taip, įtakoti. Bet aš dar tik tai vieną užakcentuosiu. Lietuvos atveju, aš tai matau, jokių sankcijų jiems nebūtų, tiem žmonėm pavyzdžiui, bet tik tai tu turi išsiviešinti ir pasirodyti, kad visi Lietuvos žmonės žinotų, tau pinigėliai byra iš ten ir ten. O tu toliau dirbk, tu toliau kalbėk, kaip nori ar ne, bet ne tai, kad yra skirtumas, kai Seimo narys kalba ir už Lietuvą ir taip toliau, o pasirodo jam pinigėlius moka ne iš Lietuvos. Aš kaip pavyzdį sakau, ar ne? Tai dabar kitas dar. Kur svarbus mano suvokimu yra. Dėl teisėsaugos sistemos reikia vėl pagal Amerikos pavyzdį. Geruosius pavyzdžius iš visų šalių reikia ypatingojo prokuroro institucijai kurti. Yra generalinė prokuratūra, visi prokurorai yra nepriklausomi, net prokuroro viršininkas neturi teisės kištis į prokuroro darbą. Prokurorai, kaip šventa karvė, neliečiami. Tai ypatingojo prokuroro institucija. Mūsų visų renkamas, balsuojamas tas prokuroras ir atskaitingas renkamas tik tai. Taip, ir atskaitingas tik tai visuomeniai ir jis turi teisę pareikalauti iš bet kokios institucijos visus duomenis, ką tyrėte, kodėl delsėte, kodėl nevykdote to, jis turi teisę kontroliuoti absoliučiai viską. Ir tada, tikėkime, kad sumažės arba nebebus tokių atvejų, kaip, pavyzdžiui, Šiaulių policijos, visas padalinys dėl narkotikų teisiamas tyliai, ramiai, ilgai, arba
tiesiog nepastebima ir nepamatoma, o paskui senaties terminas ateina, tai ypatingojo prokuroro institucija yra labai būtina ir svarbi. Vėl galima teikti, prezidentas gali teikti tokį įstatymą, Seimas jį gali atmesti, bet tada galima teikti antrą kartą ir paprašyti pagalbos žmonių, kuriems tai atrodo aktualu ir svarbu visai Lietuvai. Toliau rinkimai. Rinkimai. Tai apie teisėsaugą, va toks, reiškia, ypatingojo to... Prokuroro institucija, tai įstatymas. Tai turi būti įstatymas. Tu panašu, estai turi. Estai turi. Galima brolio estų pavyzdį paimti. Ir dar tada aš jau prie to pačio tada paklausiu, o, reiškia, šitie vadinami prisiekusiai teismuose, jūsų nuomonė kaip? Tam tikrais, vėl, čia priklauso, čia yra detalė, ar ne? Iš principo jinai gera. Iš principo yra gera, ar ne? Bet ta detalė, kuriuose vietose jinai bus naudojama, čia taip pat kaip su vakcinom. Vakcina yra nuostabų žmonijos išradimas, bet šitam žmogui, konkrečiam žmogui, konkrečią dieną, nu nereikia tos vakcinos, jinai nieko neišsprendžia, ar ne? Tai prisiekusiai iš vienos pusės yra gerai, bet iš kitos pusės, kokiose bylose, nu, tegul būna, pavyzdžiui, jau baudžiamosios bylos nebejotinai ar ne, kur ten, pavyzdžiui, su žmonių nužudimu ir taip toliau, tai tokiose bylose pradžiai prieš tai reikėtų padaryti, kiek yra, nu, aš pasakysiu terminą, abejotinų teismo sprendimų, ar ne? Nes jeigu teismai nuteisė teisingai, nu tai nėra ko dubliuoti. Bet jeigu, pavadinkim, švelniu žodžiu, abejotinas teismo sprendimas, tai tada šitoj vietoj prisiekusių teismas įgauna savo prasmę. Aš priminsiu, Lietuvoj buvo įstatymas apie tai, kad jeigu teisėjai akivaizdžiai neteisingus priema sprendimus, jiems atsakomybė už tai. Bet paskui Seimas panaikino. Tai prezidentas irgi gali teikti iš naujo tą seną įstatymą. Negali būti, aš, Eduardas Vaitkus, tokią frazę aš turiu ir kartosiu. Aš būsiu pats kaltas, jeigu aš pamiršiu, kad teisėjas Kaune man pasakė frazę, nesvarbu, kas parašyta įstatyme, jūs kaltas. Aš būsiu kaltas, jeigu aš tai pamiršiu. Tas teisėjas apygardos teisme dirba. Tai prezidentas turi galimybę, ar ne, šitoj vietoj ir teismų sistemą reformuoti ir aš sakau griežtai, jau geriau teisėjų mažiau ir užtęsti tą teisinį procesą, bet kad teisėjai būtų neabejotinai sąžiningi, bet jeigu teisėjai buvo nesvarbu, kas parašyta įstatyme, paskui jau jam pasidarė svarbu, teisėjų švarumo, grinumo klausimas yra vienas iš esminių, nes be teisinės sistemos, tai valdžia yra banditų gauja. Elementarus senas pasakymas. Tas pats Vytautas Landsbergis tai yra pakartojęs, pacitavęs, reiškia ten kitą, reiškia, politiką. Taip, šita frazė taip yra tokia. O dabar tada apie rinkimus. Rinkimų farsa yra Seimas seniai padaręs. Farsa, totaliai farsa iš pasityčiajimą iš sveiko proto. Aš sakau tik tai taip. Ten pykti negalima, čia galima tik tai šipsotis. Aš pasakysiu kaip rezultatą. Per praėjusius Seimo rinkimus Ingrida Šimonytė per vieną dieną du kartus buvo išrinkta Seimo nare. Sakykit, kaip taip iš vis gali būti? Taip, nu, vienmandatį ir daugiamandatį. Taip, bet kaip tai gali būti sveiku protu? Per vieną dieną, du kartus. Toliau. Kai kurie Seimo nariai, kurie jau buvo išrinkti per vieną dieną, toliau dalyvavo rinkiminėse kampanijoje ir po dviejų savaičių Lietuvos žmonės antrą kartą juos rinko Seimo nariais. Ar čia su sveiku protu yra viskas tvarkoj? Todėl aš sakau, teikčiau pasiūlymą. Čia yra ne konstitucijos, o įstatymo reikalas. Kad tokiu atveju, tokių, vadinkim, švelniai, kuriozinių atvejų, nelabai tinkamų demokratiniai, nepriklausomai valstybei atveju, kad tokių nebūtų,
vienas rinkėjas, vienas balsas ir daugiau negali būti du kartai išrinkti. Toliau imkime, kur jau tiesiogiai nuo prezidento priklauso ir nuo konstitucijos. Tai teikčiau konstitucijos pataisas, o aš kaip prezidentas pasakyčiau iš anksto. Joks ministras nebus paskirtas ministru, joks tiksliau pretendentas nebus paskirtas ministru, jeigu jis kartu bus ir Seimo narys. Nesvarbu, kad konstitucija tai leidžia. Konstitucija, kurią sukūrė tam tikri žmonės. Ir jau tada, prieš 30 metų, jie savo asmeninius interesus sudėjo į mūsų visų konstituciją. 15 žmonių interesai. Asmeniniai buvo įterpti tenai. Joks ministras ir Seimo narys kartu negali būti, nes įstatymų leidžiamoji ir įstatymų vykdomoji valdžia privalo būti atskirtos. Taškas. Apie rinkimus pratęsiu. Centrinis rinkimų kompiuteris negali būti privačiose rankose ir užsienio valstybei. Jis privalo būti tik tai Lietuvos teritorijoje ir valstybės rankose, o ne privačiose. Tai lyg tai ir elementaru turėtų būti, o kodėl dešimtmečiais yra kitaip, tai čia retorinis tik tai visiems suprantamas klausimas. Kita sena frazė pakartoja, kad svarbu, kas skaičiuoja. Taip. Svarbu, kas skaičiuoja. Ir vienas labai svarbus punktas. Politiniam partijom pasitiki 5% Lietuvos gyventojų. Nu, kartais 7 parašė. Niekad nebuvo daugiau kaip 10%. Tai didžioji Lietuvos žmonių dalis nepasitiki politiniam partijom, bet mes visi sumokame jiems pinigėlius. Politinės partijos finansuojamos yra iš mūsų biudžeto. Tai mano pasiūlymas Seimui, politinės partijos gali būti finansuojamos tik tai iš nario mokesčio. Susiesiu tiesiogiai su prezidento rinkimais. Prezidento rinkimų metu, pavyzdžiui, kažkoks Eduardas Vaitkus, tai esu aš, ar ne? Prezidento rinkimo metu žmonės gali paremti, nes reklaminiai kampanijai reikalingi pinigėliai. Nu, ten iki 12 eurų yra nustatyta tam tikra tvarka, o paskui jeigu virš 12, tai reikia deklaruoti savo pajamas ir taip toliau. Tai gali paremti žmonės. O tuos asmenis, kuriuos paremia partijos per praėjusius prezidento rinkimus, vieni paskyrė 115 tūkstančių eurų. Vienam savo kandidatui, kuris pateikiamas kaip visų Lietuvos žmonių kandidatui. Kiti paskyrė 470 tūkstančių eurų, kiti 580 tūkstančių eurų. Partijos pinigų, kurie gaunami iš mūsų visų pajamos. Iš biudžeto. Tai aš pasakyčiau, įstatymo projektas taip būt negali. Pabaigiam. Tai apie rinkimus, mano suvokimu, pakankamai aiški būtų žinia perdodama Seimui ir Lietuvos žmonėm, padarykime tvarką. Nu, toliau gerai, kad LRT ar žurnalistų etikos tarnybą reikia priversti dirbti taip, kaip yra numatyta jų teisės aktuose, turbūt net nėra ko kalbėti, ar ne? Tai irgi prezidentas tiesiogiai negali padaryti, bet vėl teikiame iniciatyvą įstatymo kūrimo. Prezidentas gali ir turi pasinaudoti šitą teisę ir kartu su Seimu pasiekti rezultato, kaip aš sakiau, ar ne? Toliau, užsienio politiką pakalbėjom, yeah. Finansai, nugi baisiai svarbu. Mintis ir kryptis, kodėl reikia padaryti, kad nebūtų grinųjų pinigų, atsisakyti grinųjų pinigų. Čia atskira tema, vėl atskira laida būtų galima padaryti, kaip per šitą sistemą mus visus supančioti. Bet žiūrėkit, čia aš priminsiu vėl, grįšim prie pradžioje kalbėto. Mes Europos Sąjungui.
reiškia, Slovakija priėmė konstitucinę pataisą. Aš apie tą ir noriu pasakyti. Grynieji pinigai negali būti išnaikinti iš atsiskaitimo. Lenkai tą patį, vengrai tą patį, italai eina. Ta prasme, čia mūsų kai kurių politikierių noras, arba noras kažkokiu tų būdų, kaip Šimonytė pasakė, vis tiek grinų neliks, tai čia jos, sakykim taip, kaip jinai sako, taip ir jos žodžius panaudos, jos kleidėsiai. Kurie gal lygoti kleidėsiai norėtų būti, kad kažkas kažkur būtų įgyvendinta, kažkieno lygotos fantazijos. Bet kadangi daug valstybių to atsisako, tai padaryti taip, va taip, neišeis. Bet žiūrėkit, dabar klausimas, jau daug maž visą tą tokią programą pagrindinės tas gairės mes jau supratom. Ir dabar klausimas toks, nusakysim, techninis. Reikės surinkti, norint kandidatuoti, taip, 20 tūkstančių parašų. Taip. Per pakankamai trumpą laiką, mėnesį laiko, nu, ne va tai duota, gali būti, kaip jūs sakėt prieš laidą, kad taip sutaps, kad liks tik 20 dienų, taip, kad specialiai negalėtumėt surinkti parašų. Kaip jūs galvojat surinkti tos parašus? Ši čia yra lasda iš dviejų pusių, ar ne? Čia mano konkrečiu atveju. Jeigu žmonės galėtų išgirsti mano siūlomas mintis, jiems būtų lengviau nuspręsti, ar esu tinkamas ar netinkamas šitų minčių įgyvendinimui, ar ne? Bet problema, kad žmonėms išgirsti, nu, kai kas stengiasi neleisti. Ar ne, vat ačiū, čia pas jūs mes pasiaiškinsim, pasikalbėsim truputėlį, ar ne? Tai jeigu nėra tada girdinčių, tai problema surinkti tos 20 tūkstančių nebejotinai bus, nors jau dabar kai kas man parašė ir žinutės, aš tokiam regione rinksiu, aš tokiam žmonės, kurie yra mane išgirdę, jie jau savo pasiryžimą dirbti ir nudirbti tą rinkiminį darbą, ar ne, jie jau yra išreiškę. Tai čia viena pusė, kai parašus reikia rinkti, nu, ranka rašytus, ar ne? Kitas dar yra galimybė praėjusiais Seimo rinkimais, tai yra internetu pasirašyti, bet ten yra vienas niuansas, per praėjusius prezidento rinkimus tiesiog kompiuteriai užstringa. Ir per pirmas 2 valandas tik tai 7000 žmonių kažkas galėjo pasirašyti, ar ne, per 7000 sekundžių, tik tai 7000, nes nepriema jų įėjimo į sistemą, nes per daug norinčių ir taip toliau. Tai kai kurie, kurie yra, nu, elektroniniu būdu ar neturi Lietuvoje banke sąskaitą ir gali atsidaryti, čia ir užsienio lietuviam jokių problemų nėra, jeigu jie turi, tai pasirašyti internetiniu būdu galima irgi. Tai šitoj vietoj lakmuso popierėlis bus, kiek mane bus išgirdę, ir antras, kiek žmonių pritars mano mintim, ką gali ir turi prezidentas padaryti. Ir užsienio politikoje su teisėjai sauga tiesiogiai, ar ne, bet ir vidaus reikaluose, Lietuvos vidaus reikaluose, nes jis turi įstatymų teikimo ir priežiūros tam tikros, jis turi tokias galimybės. Žiūrėkit, tai tada kitas klausimas. Nu, aš jau kaip supratau, jūs tokią komandą tiem parašam rinkti išbūrėt. Būrėma, taip. Ir dalį gauti parašų elektroniniu būdu. Ar turite palaikymą kažkokiu iš kitų partijų, nes čia, vat, kaip jau tik sakėt, partijos gali jūs paremti, galėtų paremti stambesnėm pinigų sumom, 500 000, ten 300 tūkstančių. Ir gali paremti ir fizinį asmenys, tai yra kiekvienas pilietis, kuris gali pervesti ribotą labai pinigų skaičių. Jūs turite kažkokius nusimatęs finansavimo šaltinius, gal yra kažkokie rėmėjai, kurie jau, ar partijos, kurios galbūt išreiškia palaikymą, arba galvoja apie palaikymą, ar jūs gal tiesiog nenorit dabar atskleisti tų partijų pavadinimų? Ar ne, ten... Gal aš pradėsiu tik tai dėl partijų, tai čia pakankamai viskas aišku. Jeigu mano požiūris yra pakankamai teisingas, kurį aš jums išreiškiau pačiai pradžiai, kaip aš žiūriu, kaip 30 metų, jie yra vienodi. Čia kaip moneta.
viena pusė ir kita pusės, jos privalo būti. Negali būti moneta tik tai vien su herbu ir be skaičiuko, ar ne? Visos tos partijos, kurios pas mus šiuo metu yra, ar ne, nu, kurias galima pavadinti sisteminiam, nesisteminiam, jos yra šitos sistemos sudėtinės dalis. Tik tai vienos pasivadina pozicija, kitos opozicija, o paskui pasikeičia marškinėliais. Tai mano mintis, kaip reikia išgryninti tą situaciją Lietuvoje, jiems nėra priimtinos. Aš kai ką esu pasakęs, kągi vakar paskambino, pavyzdžiui, Petras Gražulis. Nu, paklausiau, kodėl jūs tenai prieš tuos, nu, jis negražų žodžių paminėjo, vakar mitingas kur buvo, kur dėl mokyklų ir visokių lytinių reikalų. Sakiau, aš jau seniai pareiškiau savo konkrečią griežtą atsakymą, kad tai būt negali, tas turi būti užraukta ir su to nėra, kad net diskusijų šitoj vietoj nėra. Nes iš čia jau su medicina truputį susijusi. Kai aš jums mažas vaikas, aš jam pradėsiu pasakoti apie seksą. Tai jis nori ar nenori užsifiksuos ant šito. Aš jį užvesiu. Sąmoningai tai padarysiu. Užprogramuosiu. Ir mes turėsime bėdų. Ten diskutuoti nėra ko. Nukirsta ir tuo pasibaigia. Tai aš pabaigsiu dar su Petru Gražuliu irgi. O kodėl jūs nesikreipėt pas mus? Mano mintis nuo, kurias paskelbiau, ar ne, nuo jau 25 dienos toj bus, nuo rugsėjo 5 visos partijos, kurios stebi ir žiūri, kas politiniam gyvenime ir savo partijos turi teisę steigti savo politinius institutus. Žinot, ar ne? Jos puikiai žino. Ir ignoravimas, totalus mano ignoravimas, tai ir yra atsakymas, kad aš jiem esu kaip ašaka gerkliai. Tai tikimybė, kad kokia partija sugalvos mane paremti, praktiškai yra nulinė, dar mano pozicija. Tai, ką aš skelbiu, aš negaliu uždrausti jums, pavyzdžiui, pasakyti, kad jūs pritarėt mano mintim. Arba dar kam nors. Aš negaliu uždrausti partijom pasakyti, kad jos pritaria mano mintim. Bet aš savęs nesusieju su jokia partija. Suprantate, tos programos vis tiek vienai par kitaip jos persidengia, ten kitose vietose skiriasi, bet yra esminiai dalykai, kur ten jos persidengia absoliučiai, net kartuojasi tiek pas vieną, tiek pas kitą partiją kandidatą. O dėl Petro Gražulio aš iš tikrųjų nelabai suprantu, kodėl jis jūs skambino, nes jisai yra pareiškęs, kad jisai remia. Vėgelė. Taip, jisai remia jau kandidatą konkretų, tai kam klausimas tada jums, reiškia, ir ką jisai norėjo, gal ir jūs dar nori paremti, nežinau. Ta prasme, čia nenagrinėsim dabar atskirų partijų žmonių, reiškia, tų, va čia ar skambučių, ar kažkokių pareiškimų, nes kandidatų dabar ta jau eilė reikiojasi, va ir Mantas Varaška, Veryga yra pareiškia. Keturi yra iš viso pareiškia, taip. Vėgelė, tai keturi. Vėgelė nepareiškias. Vėgelė, nu, tam tikrą prasme, aš jau perskaičiau taip, kad jis pareiškė. Tai jis dar galvoja, jis dar galvoja. Bet ne, iš reklaminės pusės žiūrint, nesvarbu, kad galvoji, sisteminiai kandidatai yra labai gražiai, dėl 10 žmonių Lietuvos žmonėm leidžiama balsuoti per apklausas. Ne, tai šitas apklausas mes net nenagrinėkim, ten jie nemato nieko, tos apklausos. Jų tikslas yra kitoks. Ten neapklausos, o ten yra visuomenės nuomonės formavimo dalykai, kai pareiškia, tai pačioj apklausoji, kad reiškia, 85% nepasitikė premjerė Šimonytė, bet reiškia, 60% vėlgi tų pačių žmonių labai nori, nes jinai geriausia premjerė. Taip. Nu, kaip galima nepasitikinti žmogum, reiškia sakyti, kad jinai geriausia premjerė. Tai tos apklausos jau seniai demaskuotos, save demaskavo, jie patys susidirbo ir čia apie jas mes neturėtumėm, reiškia, net kalbėti. Tiesiog kiekvienas blaivo proto žmogus puikiai supranta, kad ten neapklausos, o tiesiog piršimas minties, kad štai šitie yra tipo labai geri arba ta nelabai blogi. Tai jūs dabar, kaip supratau, iš tokio aptakaus atsakymo, rėmėjų kažkokių neturit. Jūs, nes vis tiek
Pinigų reikės. Pinigų reikės. Aš dar atsakysiu irgi tada, kaip tik pasinaudodamas jūsų progą. Prieš šitą žingsnį, kadangi sąmonė, nu, taigi suprantu, kaip sistema veikia ir kaip kas, ar ne, įkūrėjau viešąją įstaigą. Gana yra gana. Šita viešoji įstaiga... Taip ir vadinasi. Taip, norėjau pradžiai, kad būtų viešoji įstaiga gana, bet pasirodo Europoje kažkokia yra ar firma, ar prekė ženklas gana ir neleido. Nu tai dabar, viešoji įstaiga gana yra gana, jinai turi savo sąskaitą banke ir jinai gavus paramos rėmėjo statusą. Jei gali paukoti ir privačios firmos, ir UAB gali pervesti pagal labdaros įstatymą, ir Lietuvos žmonės irgi gali į tą viešąją įstaigą mano valdomą, aš ten vienas vienintelis gėsiu, gana yra gana, kurios tikslas, nes reikia tikslą surašyti, skatinti demokratėjimo procesą Lietuvoje ir pasiruošimą rinkimams. Tai iš šitą tikslą... O čia nebus įstatymo pažeidimas, kad jūs save finansuojat per savo įmonę? Taigi aš ne savo rinkimams, aš šita viešoji įstaiga yra pasiruošimą rinkimams, visiems rinkimams. Ten nėra žodžio, kad Eduardo Vaitkaus, bet aš šituos pinigus galėsiu administruoti, ar ne? Ir, pavyzdžiui, laidas, kad daryti, tegul būna mano kreipimasi, kuris pavadintas gana, ar ne? Paskutinėse dalyse aš ir pasakiau, kad aš kviečiu visus kandidatus viešai diskusijai, kaip sustabdyti Lietuvos naikinimą. Tai šitoj vietoj, vien šitos diskusijos organizavimas, ar ne, iki... Ta prasme, visus į vieną studiją jūsų mintis tokia. Taip, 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 jūs tik sutikite ateiti, ar ne. Tai nuo gruodžio mėnesio, gruodžio vidury, yra, kai Seimas vėl paskelbs, likus 6 mėnesiams iki prezidento rinkimų galima nueiti, užsiregistruoti vyriausioje rinkimų komisijoje, atsidaryti naują sąskaitą, tai tada personaliai Eduardo Vaitkaus būtų sąskaita, rinkti pinigėlius savo reklaminiai, jau grinai mano tada reklaminiai kampanijai ir ten iki 12 eurų. Ir buhalterė turi būti, irgi kartu su buhalterė reikia nueiti. Tai čia gruodžio pradžioje šitas bus. Kaip sumokėti užstatą? Užstatą sumokėti tada, kai Seima, kai liks vat, mėnesis ar pusantro mėnesio ir Seimas, kai paskelbs, kad jau rinkiminė komisija suformavo. Tai tada tuos 10 tūkstančių maždaug eurų, truputėlį gal virš 10 tūkstančių bus, ta užstatą sumokėti. O užstatas įdomuojant dėliai, tai yra 5 minimalūs atlyginimai, vidutiniai, 5 vidutiniai atlyginimai, kurie bus šių metų 3. ketvirtį. Tai dabar lapkričio mėnesį maždaug paskelbs, kiek pinigėlių vidutiniškai žmogus uždirbo. Tai lapkričio mėnesį paskelbs ir tada vat 5 kartus padauginus iš tų pinigėlių bus užstato suma. Gerai, daug maž viską įsiaiškinom jau ir reiškia, kaip parašus links, kaip finansavimą tikitės gaut. Kaip jūs vertinat, va dabar paskutinis klausimas, kaip vertinat savo galimybę, savo šansą, kiek procentų surinkti ar tiesiog... Atsakysiu kitaip, pradžiai. Aš, mano uždavinys, ką aš esu vienas žmogus, ar taip? Vienas Lietuvos pilietis, aš, o visi kiti Lietuvos piliečiai, bet aš jų nei valdau, nei ką. Tai mano uždavinys, kaip aš suvokiu save, yra pateikti Lietuvos žmonėm savo kandidatūrą. Pateikti savo mintis, kiek įmanoma plačiau išviešinti šitas mintis. Kitiem gali nepatikt girdėti, Jėzau, kiti manęs klausia, o kiek jums Putinas sumokėjo, kai aš sakau, kad reikia karą sustabdyti, ar ne? Kai sakau, kad reikia tautos, taikos, ar ne? Sako, ar jums moka rubliais, ar koks jų dabar kursas? Ne, dabar žiūrėkit, su tais klėdėsi vartotojus. Tai, bet aš pateikiu... Prisiminkit ten tų priedurnių, nu, reikia kalbėti, mes kalbam apie prezidento rinkimus. Kissingeris irgi pasakė, kad reikės derėtis, tai jisai jam irgi rubliais moka. Tai, tai... Čia... Pasamdyti žmonės, reiškia tiesiog vat, pabandyti kažką apdergti. Nekalbam apie tai skalikus. Apie... Aš pateikiu Lietuvos žmonėms savo kandidatūrą. Ką aš galėjau, tą aš ir padariau. Kiek subalsuos,
Taigi ne nuo manęs priklauso. Maždaug, tai aš sakau, prognozė. Mano prognozė yra vėl. Kadangi aktualiausia užsienio politikoje ir kaip aš sakau, kad karas ir mūsų ten nenuvestų, tai 13% vėl čia ta mūsų oficiali valdžia pasakė, kad 13% Lietuvos žmonių, kurie sako, kad Ukrainos teritorijai Rusija su Amerika kariauja. Tai 13% tai yra 350 tūkstančių žmonių. Tai yra tie žmonės, kurie yra potencialūs mano rinkėjai šioj vietoj. Toliau yra apie 500 000 žmonių, kurie nežino, už ką balsuos. Dalis iš jų irgi yra potencialūs mano rinkėjai. Tas 350 tūkstančių persidengia su tuo 500. Nu tai tarkime, iš šito kiekio kažkiek ateis, kažkiek neateis, per kelis mėnesius mano mintis galbūt pasieks kitus žmonės arba situacija Europoje ir Ukrainoje ir Lietuvoje per kelis mėnesius dar gali irgi stipriai pasikeisti ir kai kurie žmonės galbūt pravers akis ir pamatys, kas vyksta. O tada sekantis klausimas būna tikėjimo ir pasitikėjimo. Ar žmonės patikės, kad aš galiu padaryti tai, ką aš skelbiu? Ar patikės ir ar pasitikės? Tai šitoj vietoj aš nieko negaliu įtakoti tų žmonių. Aš sakau, man atrodo, taip reikia daryti. Pažiūrėkit mano biografiją. Mažiausiai 25 metus, ką aš dariau. Kas nori, gali susirasti. Ir ar aš dariau sau, ar kaip tik dariau ten, kur ir liktai beviltiška, bet dariau ne sau, o kad paviešinti ir pasakyti, kad taip negalima. Rodydamas savo poziciją. Taip negalima elgtis. Tai iš šitos mano gyvenimo istorijos žmonės gali susidaryti savo vaizdą. Ar patikėti ir ar pasitikėti tai Vaitkum. Sakykite, tai trumpinant, reiškia, jūs nu, įsivaizduojat, kad taip, sakysim, iki 20% jūs galite gauti. Nu taip, taip. Aš taip va, dabar suskaičiavau už to, ką jūs čia dabar pasakėt. Beje, apie dėrybas jau čia vis garsiau kalba ir tie patys amerikonai, ir Blinkenas, ir Šolcas, ir čia ne vien tik tai jūsų mintis. Lenkų kai kurie politologai pareiškia, kom aš abijoju, aišku, kad per 2 mėnesius karas baigsis. Nemanau, kad taip greit gali baigtis, bet nu, šiais, nuo finansavimo priklauso. Šiais laikais visko čia gali būti, bet kai kurie sako, kad iki naujų metų baigsis, kai kurie sako, kad pavasarį baigsis. Kai kurie sako, kad iki 30 metų nesibaigs. Tai čia, nu, žodžiu, tų spėlionių yra daug ir mes realiai turbūt nežinodami visos informacijos, mes apskritai mažai ką galim ten nuo Amerikos atspėti. Priklauso šičia, taip, proksi karas. Tai, Ačiū gerbiamas profesoriau, kad atėjot, kad pristatėt savo programą, kad prisistatėt visiems. Mes, kaip sakiau, kalbėsime su visais kandidatais, kurie sutiks ateit pristatyti savo programas, kurie neprisistatys, gali būt, kad ir programos neturi. Ar šiaip galvos, kad prisistatymas jiems nereikalingas, juk yra ir tokių variantų, taip. Kaip praeitos prezidentės atveju, jinai beveik nieko nekalbėjo ir ją žmonės rinko, ne va, tai jinai buvo gerai. Už ją kalbėjo, reiškia, kiti, o kai jai uždavinėjo Latvijos žurnalistas klausimus, jie pasakė, kad nesuderintus klausimus neatsakinės. Tai šiandien mes su profesorium jokių klausimų nederinom, aš tiesiog pasakiau iš anksto, kad pristatykit savo programą, pasakykit žmonėm, kas finansuoja. Jūsų manimo, kaip jūs surinksit 20 tūkstančių parašų ir kaip jūs įsivaizduojate, dėl ko žmonės jūs turėtų rinkti ir kodėl jūs einat į prezidento rinkimus. Tas šiandien viskas, mano galva, buvo atsakyta. Ačiū, gerbiamas profesoriau, kad atėjot. Ačiū Jums, kad pakvietėt. Ačiū už prisistatymą. Dėkojame, kad žiūrite, laukite susitikimo su kitais kandidatais. Profesorius Eduardas Vaitkus, kandidatas į Lietuvos Respublikos prezidentus. Ačiū Jums ir viso.